Sveiki, brangieji, iki vėlinių liko viso labo kelios dienos. Taigi tęsiam mūsų kapų žvakių kainų reidą. Esam dabar Rimi parduotuvėje. Šiandien yra spalio 30 diena. Na ir pasižiūrėkime, kokios kainos yra čionais. Taigi Rimi yra paskelbta 50% nuolaida su mano Rimi kortelė. O kainos čia yra tokios. Kapų žvakė su 430 dega iki 24 valandų €99, su mano Rimi 99 centai. Pagal dydį panašiai žvakė Maksimui berods kainuoja 60 centų. Žvakė Geralda S33 ST25, degimo laiko neparašyta bent jau kainų etiketėj. Taigi 299 su mano Rimi kortelė €49. Taip, žvakė su 680 dega iki 48 valandų €2,59 su 50% nuolaida. Šiek tiek didesnė žvakė Bolsius 80 valandų degimas, €4,99, 50% nuolaida. Įdėklai. Čia turbūt nepamatysim kažkokio įspūdingo varianto, taigi iš eilės kapų žvakė Bolsius 36 valandos balta €35, 50% nuolaida. Kapų žvakių įdėklas Bolsius 100 valandų, €2,9, 50% nuolaida. Šitą mes jau žvakę apžvelgiam. Taip, kapų žvakė raudona dega iki 24 valandų €99, 50% nuolaida. Šitą jau matėm žvakę. Žvakė Geralda su 980, 399, su mano Rimi €99. Taip, kapų žvakė Bolsius Diamond 24 valandos, 299, su mano Rimi kortelė €49. Išties asortimentas yra gerokai siauresnis negu kad praeitais metais. Žvakių įdėklas Bolsius 50 valandų €35, su mano Rimi 67 centai. Na ir iš didesnių žvakių va šita yra kapų žvakė Geralda ST25, 12,99, su mano Rimi €6,49. Tai toks asortimentas, tokios kainos. Išties labai sunku jos palyginti tarp tinklų, nes gamintojai dabar išmoko visai pilstyti, reiškia, tą parafiną. Ir iš tikrųjų reikia žiūrėti degimo valandas, dydį, daug parametrų, skaičiuoti, kiek ta valanda centais gaunasi ir tada būtų objektyvus palyginimas. Taigi, jeigu kas tokį dalyką yra padaręs, tai parašykite komentaruose. Tai tiek tada iš Rimi ir važiuojam žiūrėti, kokios kainos yra iki.